O čia vadinasi rytas mūsų kieme, pažiūrėkite. Gruodžio 12 diena. Kaip viskas atrodo. Tiesiog noriu prisiminimui, jau netgi atskilo mano vazono dalis, kai verksiu, man jis toks gražus buvo. Va, pažiūrėkite. Pažiūrėkite, kaip kiek ant eglutės realiai reikėtų eiti nuo jos nuimti, turbūt, kad jai būtų lengviau, bet nusprendėm nejudinti šitų sniegynų. Tegu būna, patai va apsnygė, mums įdomu pažiūrėti, kaip neliesta gamta atrodo. Pastebėjau, kad būna taip gan sunku filmuoti, kai aš galvoju apie vieną dalyką, bet reikia daryti kitą, ne fiziškai ir dar jums kažką šnekėti. Čia buvau papuškus šiek tiek sausą šampūną, nes kaip antrai dienai, tai mano plaukai būna jau netokį fainį. Kažkaip man labai greitai riebaluojasi, jeigu paklaustume, tai sakyčiau stipriai riebaluojasi. Vat iš galo, tai dabar jau ne kažką atrodo tie plaukai, bet pripažinkim plauti va tiek va plaukų kiekvieną dieną, nu, tai yra nesąmonė. Ir kaip kėdėmės, jeigu matot ten bardakus šalimais, man vis tiek yra rytas, tai bardako priklauso turėti. Nežinau, gal to šampūnas kažkiek be padės. Galbūt man palaidais šiandien, ar jau ne ta fazė. Jo, labai fainas sausas šampūnas, tai yra naujiena, ji yra 100% iš augalinių ekstraktų pagamintas tas batistas, man atsiuntė dovanų, bet aš bandau ir man labai fainai veikia. Nėra čia tik miltelių labai daug, kaip praeituose, sakykime, batistose, bet labai fainas reikalas, jeigu nenorit plauti galvos kiekvieną dieną, nes nu, tikrai ir nėra gerai plaukams, jeigu nuolat juos džiovinti, kaip man kapsulės reikia, tai yra karštis plaukams ir, nu, irgi plauko neatsiauginsit ilgo, sakykim. Va, tai ką aš dabar padarysiu su tą nugarą, kur man nepatinka ir bijau, kad dienos bėgint vėl gali būti nešvari. Žiūrėkit, kaip fainai tos kaselės atrodo, ne? Aš dabar paimsiu. Paimsiu. Šiek tiek tą viršų galvį pavelsiu, tikiuosi nevėlus. Lempa, jau reikia turbūt skubėti, nėra čia kada man čia velti tų plaukų. Nu, miškelis dar. Vat jo. Ir vat tai va pavelsiu, kad žinot, būtų biški voliumo prie šaknų, kad jie nebūtų ten sulipę, sukritę. Va, vat tai vat prasišukuoju. Ir beveik normaliai atrodo, ne? Čia man bus už ausies, nes taip jau gula plaukas, matau. Visą laiką žiūrėkit, ką jums diktuoja plaukai. Nu, biškiai, jeigu jie diktuoja riebalą, kaip pas mane, tai rekomenduoju pasipurkšti. Tai va, tai galima plauti kiekvieną dieną plaukus, norint būti palaidais, kad gražiai atrodytų. Bet aš kaip plaukų meistrė, nu, nerekomenduoju pratint plauką, ypač tokius ilgus kaip pas mane, kurie reikalauja laiko džiovinimo priemonių, kiek susinaudoja. Nu, tiesiog tai yra netvaru gamtai. Būtent kaip atsintė man tuos batistus naujus, tai buvo ir parašyta, taupykite vandenį, nes gamtai to reikia ir būkite tvarūs. Tai vat, taip, kad jeigu neplausit savo, šiandien yra tik tai, kad jūs ten supres ar panašiai, bet tai yra tai, kad jūs saugot gamtą irgi ir savo plaukus realiai saugot ir elektrą ir priemonės ir panaudojimą visą. Nu kaip, ar matot mane? Kažkiek matosi tu? Nu, gal reikia dar išsišukuoti. Gaila, kad aš neturiu fėjos, kurie ateitų man ir sutvarkytų realiai plaukus. Tai va, jie maždaug atrodo. Manau, kad sueisa, ne? Judami dieną papytės. O oh my god, žinokit, kiek prisnigo, aš jam nemoku nupasakot. Nu, kokie šaunuoliai čia mūsų kaimynai.
jie tvarko valas, šiufliuoja, kokie geri kmynai. Ojojoj, tik tai jaučiu, jie šiufliuoja prie savęs. Jo, turim tokių entuziastų, kurie laisvą dieną sugeba išeiti, patvarkyti. Va, mūsų kaimynė gražioji Olga, turim tokią gracingą, gražią moterį Olga. Tai turi laisvadienio, tai žmogus gali va, viską padaryti. Šiandien tokia visada tvarkosi, visada pašluoja ir lapus pagrebė ir viską, nu, nuostabus žmonės. Turim dar ir seniorumas nemažai savo rajone. Savo, nu kaip rajone, savo tiesiog kotedžų, sakykime, mes vadinam kotedžais, tai vadinasi mūsų vietovė, pas mus yra kotedžai. Realiai pagal planus, tai sako, kad būtai, bet visi sako, kad kotedžai, nes, nu, kai yra, pavyzdžiui, savas kiemas, tai nu, jau panašiau į kotedžą, tiesiog keletas aukštų pas mus tie namai yra. Beje, kas domisi šiais rajonais ir va tokių išplanavimų kaip pas mus, nu, man nuostabiai patinka mūsų namai, žinokit. Mūsų nes pradėjo čia šnekėti apie tai, kad nu, vėl iš svajonės sferos, kad jis uždirbs labai daug pinigų ir tada mes pirksim namą. Ir kadangi visi namai didelė būna užmestė, tai samdysim maždaug vairuotoją, kad vežiotum mūsų vaikus ten, į kurį reikia. Nes aš visada sakau, kad aš labai nenoriu namo vien dėl to, kad reikia tuos vaikus, žinokit, vežioti kažkaip po to į tuos būrelius ir visą kitą. Ir žodžiu, dėl to nenoriu, tai sako, mes va, turėsim vairuotoją, kuris vežios vaikus. Ar aš taip buvo, ar aš noriu kažkur į namą. Ir aš jiems sakau, aš nenoriu į namą. Man nepatinka tie dideli plotai, kas iš to, kad vaikščiosiu savo vyro, ieškosiu ten po tos palocus. Nenoriu, aš man čia gerai. Ar durna, ar kaip, nežinau. Vyras sako, tai tu nežlugdyk mano svajonių. Kaip tu taip gali? Aš, tipo, sakau to savo svajonę, tu ten ją anuliuoji iš karto. Nu, aš sakau, jo, bet jeigu aš tau nieko nesakysiu, kad tai nėra mano svajonė, kaip tada tu to sieksi, aš pato sakysiu, sorry, aš to nenoriu. Tai reikia turbūt prieš sakyti, tai vat pasakykit, kaip yra teisingiau. Ar aš tiesą sakau, ar vis tik netiesą sakau, kad reikia iš karto sakyti. Nes nu, man atrodo, kad reikia, bet kiti gal sakytų, kad svajonės žlugdai, žudai. Nu, taigi galima visada rasti kažkokį kaip dalyką, kad abiem tiktų, sakykim, ar ne, kad ir tam, ir tam. Aš sakau, gal geriau kokią vilą perkam Ispanijoje, ten, kur važiuosi šiltą, ten kažką pabūsi laisvų laikų, kurio pas mus nėra. Na, čia jau iš tokios svaigalų sferos, žinot. Bet, kaip sakoma, mūsinas man visą laiką kartoja, kad pasvaigti reikia tam, kad ateitų dideli dalykai. Tam, kad ateitų dideli dalykai. Jau su mūsų nabūna pakalbam, kad mes 8 metų jau kartu, toks ilgas laiko tarpas. Ir mūsinas sako, nu va, ar aš jau tau įrodžiau, kad aš esu jau pakankamas, kad aš esu žmogus, kuriuo tu gali pasitikėti ir panašiai, nes aš visada jam sakydavau, kad laikas parodys. Žinot, kai mes su mūsinu susipažinom, aš buvau juk skirybų laikotarpyje ir man nu, tikrai labai skaudžiai kirto tos skirybos per pasitikėjimą vyrais, per, na, apskritai, va, tokius kažkokius dalykus, santykių, suvokimą ir visa kita, kad, nu, man atrodė, visi jie keulės, visi jie, nu, aš negalėdavau tiesiog pakęsti, pavyzdžiui, vedusių vyrų, kurie ten kabina merginas su žiedais būdami, pavyzdžiui, kai buvau laisva, jeigu nuėdavau į klubą ir mane pradeda kalbinti vedęs vyras, aš matau, kad jis su žiedu. Ir ten jau flirtuoja, kad jau ten kviečia, kad jau kažką. Aš visą laiką taip pradžiai paflirtuodavau specialiai, žinot. Ir po to sakydavau, nu, bet žinai, aš pažįstu labai gerai tavo žmoną, tai kaip ir negalėčiau čia su tavim toliau čia atinti. Ką, tu mano žmoną pažįsti? Sakau, taip, taip, mes labai geros bičiulės ir ten praeidu kokią nesąmonę tokią skiestą. Ir sakau, nu, aš tai galvoju, kad aš pasakysiu dabar apie mūsų pažintį tavo žmonai, dėl to, kad, nu, tai turbūt būtų sąžininga draugės atžvilgio, ar ne? Ir jie taip išpučia tos akis ir jie dingsta, žinokit, iš to klubo, dingsta apskritai iš akiračio ir galvoju, va, koks fainas būdas, biškit, tegu kelnes priklarauna ir nebūna tokie drasuoliai, narsuoliai, žinot, visą laiką, kaip čia pasakyti,
Nu, va tai va elgtis, būti, man žmonės be moralinio principų yra tiesiog yra labai baisu. Ir aš vyras sako, nu tai kada tu pagaliau manim patikėsi, kad aš netoks, kad aš su moralinio vertybėm, kada tai aš įkvėsiu, sakau, visą gyvenimą turėsi man įrodinėti tokius dalykus. Na ką, atvažiavome ir judamą dieną papytkos. Ir grįžau namo ir ką jūs savo manot, koks čia vaizdelis? Miega mūsytė, mūsų gražulytė. Matyt, darželį nemegoju, bet aš kai ką prasinešiau su savim, net nežinau, matomai iš mozytės krikšto tėčio atkeliavo, tai padėjau čia tam, kad išsipakuotų, net nežinau, kam čia skirta, nei kaip, nei ką, žiūrėsim. Ką užsidėjau prie juostę, savijautėlė pas mane ne kažką, bet galvoju, reikia pagaminti maisto, nes muzinas yra pagaminęs sekmadienį. Mums dviem dienom ir tas maistas jau pasibaigė. Galvoju, ką čia pagaminus. Gal kokių makaronų su krevetėm, kažko tokio, kur daug gaminti nereikia, nes visiškai nenoriu. Pažiūrėjau, ką mes turim čia. Turim kažkokių vat košių. Gal galima tų košių išvirti. Kas čia per košio, sorų kruopas, su raudonais esnešiais, pomidoras, bazilikas. Čia reikia gal rytoj pusryčiams paruošti. Na ir ką čia dar turim, turim tokių kažkokių spalvotų makaronų, ryžių turim, miltų, dar tokių makaronų turim, man tai labiau norėtųsi grikių, perlinių kruopų, čia žodžiu pas mus toks stalčius su makarončiku. Labas dukryte, tu mėgojai, tu pabudėjai, kaliavai. Einam žiūrėti. Va, žiūrėk, čia jau yra skilutė kažkokia, gal čia reiktų atplėšti? Nu, bandyk plėšk. Va tai va, va žiūrėk, galėsi atplėšti? Galėsi? Kas ten, plėšk? Plėšk? Nu, imk su rankyte. Nu, va. Kas čia parašyta, paskaitykim. Estela, vakar sutikau. Kalėdų senelis sakė, kad buvai labai gera mergaitė. Prašė perduoti tau dovaną ir Osvaldui saldainius, krikšto tėtis tavo. Tavo krikšto tėtis. Jis sutiko kalėdų senelį. O kaip fainai, saldainiai Osvaldui, tai čia va šitie Osvaldui bus turbūt. O dovana tau. Vau. Ryte, tau patinka? Patinka? Atidaryti. Oi, kokia lelė pas tave. Ir ten nori žiūrėti, ten saldainiai. Au, kokia lelė, taip. Ką lelė darys? Jodinės. Lelį tu gali tik čia šukuoti dabar, kur palaidi plaukai. Lelė. Šitą mažą jai beidį duosi, bet čiagi ne jos beibį. Čiagi kitos lelės, kur aš tau nupirkau, kur pilvukė būna beibį. Čiagi ne šitos beibį, o kita verks, kad neturi beibį savo. Kur ta lelė nešioji lelė? Su pilvuku pas tave. Viskas, ten jau nieko nėra daugiau. Ko tu nori? Taigi čia saldainiai Osvaldui parašyta buvo tam atvirukė, kad saldainiai Osvaldui, o tau dovana, tau lelė. Tu nori būtinai atidaryti? Bardakų pilna, prigaminau maisto, prigaminau pusryčių, vėl padariau su brokoliais ir su, ko aš ten įdėjau, razinų, burokėlių, ten įvairių sėklų, ką turėjau tokią mišrainę ir dar turėjau kotletų. Tai sudėjau į dėžutės ir čia pusryčiai, ta košė, kur jums rodžiau, ten įdėjau dar papildomai džiovintų pomidorų turėjau, dar papildomai kažkokių seklyčių, pesto, ko tik aš ten įdėjau, žodžiu. Tai va, dabar verdu spagečius pilno grūdo, tai muzytė kažkiek suvalgys, tikiuosi.
Oi, kaip gražiai dukrytė žaidžia su arkliuku savo nauju, taip ir su lelė. Parodysi? O kusitiutė. Na, pasakai. O apie mešką papasakosi? Taip. Pasakok. Malka, parka, koja, slapta, saktus, nusoja, kiskis, duona daigė, slapta, saktus, nusoja. Oi, kokia ta šaunuolė, vis naujus eilėraštukus išmoksti, bet želi, tai? Egutė, visadai, kosi, staigiai, eilėdai, slokame, slokame, be egutą, slokame. Ką, kaip aš čia žinai, atrodo, tos antakis bus biški nusivarę. Nusivalė, kol aš čia turbūt persirenginėjau. Kaip aš blogai šiandien atrodo, lova neklota, šakės, fėjos nėra išvažiavus. Norėjau aš savo stalčiukus patvarkyti, va šitos va. Bardakas čia yra didžiausias, bet vis neprisiruošiu, kažkaip dabar savijauta negeriausia. O beje, šiandien pasitariau naujus nagus su savo savijautą. Buvau su respiratoriumi, jeigu ką, neapkričiau. Nors kaip aš galėjau apkrėsti manikiūrininkę, jeigu jinai pati kosėjo, nuolat nusipūtė, tai aš buvau realiai sveikinkesnė negu jinai, bet whatever, niekam neįdomu, pažiūrėkit, koks gražus lakas. Jis rožinis, čia jums atrodo tarsi baltas. Nu, nice, man labai patinka ta spalva, nu, nepaisant to. Ane. Nežinau, kaip parodyti, iš arčiau, dar iš toliau, nu, žodžiu. Labai tokia faina spalvytė, netikėtai atradau. Grįžtant prie mano stalčiaus, kokį aš čia turiu? Įvairių nesąmonių, dulkių, bilenkiek, čia lankeliai nesutvarkyti. Reikia sutvarkyti šitą stalčių. Aš čia laikau gumutes, plaukų laką, dar kažkokių priemonių naudojamų, nenaudojamų. O jezu, nu... O, milijoną visko, tai reikės būtinai perrinkti, kažką čia muzytės šukos veikia. Oh my god. O, beje, šiandien jums reklamavau tą batistą, bet gan geras sauso šampūnas yra šitas, vat, iš Lidlo, bet man mūsinas per visus Lidlus, per visą istoriją yra radęs tik vieną kartą. Ir man, va, vegan netgi parašyta, ir man vieną kartą mano mokinė sako, labai geras šitas iš Lidlo, bet daugiau nieko neradom pirkti. O, lipnioji juosta, vieną kartą muzikas buvo pasinešęs. Aš per daug nusipirkau kažkokios tokios lipnios dvipusės juostas ir jis mums viską namuose klijuodavo. Prie visur atsidarai kažką, nori pasimti ir klijuoja. Na, viršutiniam stalčiui pas mane čia irgi, va, matot, koks bardakas, kaip reikia susitvarkyti. Čia yra mano plaukų džiavintuvai, tiesintuvai, žnyplės, replės, kaip aš sakau. Ir, va, kokia graži plokštė čia. Man padovanoja, man, vat ne man, visai mums padovanoja mūsų anitėlė. Panašu, kad pati padarė tą plokštį. Nu, ir to aš apie ją papasakosiu, apie visą tą konfliktą. Su plokštė dar buvo toksai konfliktas. Tai va, tai šiaip labai patogus stalčius. Tai man mūzinas yra padaręs šitame stalčiuje būtent prailgintuvą su jungikliais. Dėl to pas man ir džiavintuvas ir visos priemonės, visi prietaisai čia. Aš net juos palieku pajungtus į tą prailgintuvą, bet prailgintuvas turi išjungimo tą mygtuką. Ir dėl to yra labai patogu. Man, pavyzdžiui, džiavintis galvą, aš atidarau tą stalčių ir džiavinuosi. Ir jau pastebėjau, kad ir baldininkai ten pažįstami pradėjo siūlyti klientam tokį sprendimą, nes tikrai be galo, nu, patinka šitas sprendimas. Ir stalčiui galima patogiai viską susidėti, tik aišku, kadangi aš čia viską būna pagrytom daug ką dedu ir panašiai, ir šitas stalčius nematęs tvarkos keletą mėnesių, tai man jį dabar reikia sutvarkyti. Ir vis tiek aš su atidarytų stalčium ten ir šukuojos, žinot, ir būna purškiu tuo laku sausu, tai dulkiu ten tikrai prikrenta. Čia toks vienas minusiukas. Tai žodžiu, dulkiu ten tikrai, tikrai prikrenta, bet tai yra be galo patogu prie jį. Atsidarėjai stalčių, pasidžiavinai, pasitiesinai plaukus ar pasibangavai, uždarėjai stalčių, basta, bėgi. Ir nėra jokio palikto bardako, jokio džiavintuvo nereikia atjungti, prijungti, paslėpti, sudėti. Nu, žinokit, čia super yra sprendimas.
ir nereikia jokiam grožio stalelį laikyti irgi va šitų prietaisų, nes mano, pavyzdžiui, grožio staliukas stovi ten, ten dėl pati kosmetika pas mane ir tokie visokiausi dalykai, jau ten džiovintis plaukų nieko, aš tiesiog negalėčiau, o čia super patogus sprendimas, aš kažkaip taip, žinot, sugalvojau, galvoju, nu ką man tose stalčiuose laikyti, ten man net dėl padžiavintuvai nėra kaip jų padėti, paklausiau muzino, sakau, ar tu gali man, žodžiu, gale ten išgręžt skylių, nu, skylę vieną ir pralygintuvą tiesiog, tiesiog be problemų. Nu, taip va, tai aš jums labai rekomenduoju tokį variantą pasidaryti, jeigu turit kažkokių komodų. Ar tai megamajam, ar tai nežinau kur, kur jums ten patogu, galit ir netgi koridoriui gal kokiam, kur turit kokį veidrodį ir turit komodą. Nu, tikrai labai patogus sprendimas. Very, very much rekomenduoju, recommendation. Grįžtam prie mano gražiosios puokštės. Žiūrėkite, kokia graži puokštė, va, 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 iš tos pusės dar parodys. Nu, nuostabi puokštė, jinai man labai labai patiko. Aš ir čia pastačiau į kampą. O čia mūsų samuzinų nuotraukos, jau senus čia. Šitam atsitiktinai čia atsidūrė kažkokia kompanija, man atspausdino ir atsintė, tai visai netinka pagal remelį. Nuotraukom reikės užsiimti. Mūsų yra dabar vestuvinių, tai jau laikas atprintinti. O čia visiškai ant popieriaus esu atsiprintinus. Sena visiškai nuotrauka, man irgi labai gražiai labai patinka, tokia gyvenimiška. Muzikos nenorėjo fotkintis, muzinas jį pagavo. Aš čia tokia sėdžiu pasiruošęs. Na, žodžiu, fainos tokios nuotraukos man patinka, reikia tik tai patvarkyti gal. Na ir grįžtant prie šitos poštės, tai žodžiu, in tokia man graži. Muzinas, kai ją gavo dovanų iš mamos gimtadienio proga, viskas, jinai stovės, nu, man grinai tinka čia pas mus. Na ir žiūriu, kad iš jos vat, pabyra būna ten į kampą, visiškai, vat, čia mes turim tokį kamputį, pabyra būna šitie. Na ir vieną dieną grįžtum, mus, pas mus apsilankė fėja, nu fėja aš vadinu namų tvarkytę, ir jinai pastatė šitą mūsų pokštelę va čia. O aš čia, žinot, kai džiavinuosi tos plaukus, kažką būna čia pasidedu ir žiūri, man dar labiau byratė. Man taip gaila tos pokštis, aš nenoriu, kad jinai visa man nubirėtų, nes jinai tokia graži. Ir žodžiu, aš sakau jai, kad nu, jūs nestatykit, man prašau, nu, šitos pokštis va čia reikia, kad jinai čia stovėtų, man tada mažiau nubyra. Jis sako, bet man tada ten nubyra ir man tada reikia siurbti. Džiofėja sako, kad jai reikia siurbti ir žodžiu, jai ten netinka ir panašiai. Sako, bet tai jūs turit siurblius, o antgaliais, Dysonas, Faisonus, ten viską. Žodžiu, tai jūs įdedat antgalį tokį pailgą ir išsiurbėt. Buvau atvira, pasakiau, kad mes jums neskaičiuojam laiko, kiek jūs esat pas mus, nes mes mokam už valandą. Ir kiek valandų žmogui reikia, tiek reikia. Nu, tai ties tom pasibaigė pokalbis, bet aš taip po to susimščiau, galvoju, bet tai hei, nu cool, ateini pa žmonės į namus ir įvedi savo tvarką, kur stovės gėlė, kur ką. Tau šeimininkė sako, kad jai netinka ten gėlė, jinai nori kitur, o tu sakai savo motyvus, kad maždaug ne, man tai čia netinka, man siurbti reikės. Tai pasigalvoju, galvoju, nu, vat, kai žmonėms duodė daug laisvės, tai žmonės pradeda tiesiog afigėlint kartais, nežinau, kaip to pavadint. Ir aišku, aš čia iš širdį nepaėmė, bet tiesiog šiandien dėl kontento nelabai turiu ką pasakot, tai papasakot tokių vat plėtkų naminių būtinių. Ten, kur dvi šeimininkės, trečiai nėra kur nuosės įkišta. Nežinau. Manęs tu tarpu visai nerzina, pavyzdžiui, atvažiuoja mano Anita, ką jis buvo man padaręs paskutinį kartą, ai, sutvarkė arbatos spintelę ir dėjo tokių kažkokių besisukiančių mechanizmų. Tai kokia aš laiminga buvau, kokia, kaip man patiko, kaip ten tvarkinga, gražu, susigreguota. Nu, va tokie dalykai man patinka, bet va, aš už tai. Nors kitos va sakė draugės, kad jau jos užpsichuotų, kodėl lenda į jų spinteles ir kodėl tvarko jų ten kažkokius dalykus. Ne va, tai jos pasijaustų nevalom ir panašiai. Aš jums sakau, aš kai nusivarau nuo kojų darbę, man visiškai vienodai, kas tvarkė mano spinteles. Man, nu, ir ką tvarkė ten, man svarbu, kad ten tvarka ir ten yra dar gražiau negu buvo, ar ne? Nes čia ta gėlė, jeigu aš ją apkratysiu, jinai tikrai nebus gražesnė, o aš tikrai ją apkratysiu, jeigu aš ten dėsiu daiktus ir jinai ten stovės. Nu, aišku, žmogus gal nežino, kad ten, žinot, man trukdo, bet aš tą pasakiau, jis sako, ne, o man čia trukdo, nes man čia reikia siurbno, come on. Jeigu aš už rinkimą šitų lapukų gaučiau pinigų, tai manau, kad man irgi nieko tokio būtų, kur stovi tą gėlę, bet gėlė susigadins, o pinigų aš vis tiek negausiu už tai. Tai nors jeigu nemokėsiu feit, tai turbūt gausiu, taip galim skaičiuoti, bet prastas dilsas tikrai. Pas mus namuos apskritai, nu, muzinas yra toks, žinot, pedantas ir jam viskas turi būti švaru. Ir, nu, žodžiu, dėl to mes patys nesusitvarkom, kai dabar muzinas labai daug dirba, aš dirbu irgi nemažai, nors aš jau galiu pasakyti jums, kad aš jau atkutau, jeigu taip galima sakyti.
nu, pakilau kitą lygmenį, nes aš jau nedirbu vakarais ir praktiškai nedirbu savaitgaliais. Man tai yra tokia prabanga, man tai yra tokia prabanga, bet aš žinoma turiu personalą, kuris man sutvarko tos dalykus, kaip sakau, turiu kolegas, kurias įgijau savo pastangomis. Niekieno kito, vat, kas save pagirs, negu aš pati. Šiaip noriu naujos lovos. Bet, žinokit, radau tokią gražią klasikinę lovą. Nu, labai gražią radau klasikinę lovą. Per skelbimus tiesiog, kad galima užsisakyti. Bet kai aš pradėjau su tą moterim susirašinėti, tai jin man atsiuntė gobelenų pavyzdžius internetu ir lovos spalvą internetu. Ir neva, tai aš turėčiau iš šito rinktis. Aš sakau, jeigu man gyvai netiks prie užuolaidų tas gobelenas, nes žinot, na, ten galvų galis irgi su gobelenu šiek tiek ten klasika, medis net neklausia ką. Jis sako, tai galite atvažiuoti pas mus ten naujai Marijampolė, kur reiktų važiuoti tos gobelenus pažiūrėti. Aš sakau, o lova ar tos spalvos yra, ne, kitos spalvos yra lova, tai galima lova gyvai pažiūrėti tik kitą spalvą. Ir man toks, lova kainuoja 2,5 tūkstančio eurų. Nu, čia aš manyčiau, man tai yra nemaži pinigai kaip lovai. Man lovai maži pinigai yra 500 eurų, pavyzdžiui, ne? Nes mes kalbam tik apie lovą, tik apie rėmą. Bet 2,5 tūkstančio eurų jau yra tokia padari suma, ties kurią aš jau nu, pagalvoju, pavyzdžiui, ar aš galiu užsisakyti iš paveiksliuko, tikrai ne. Man reikėjo tada pamatyti, ar tiks man prie užuolaidų tas gobelenas, ar netiks, kokia spalva tos lovus iš viso gaunasi, nes man reiktų derinti prie grožio staliuko, arba bent jau prie šitų baldų, ar ne. Nu tai žodžiu, kai man pasako, kad daiktą už 2,5 tūkstančių reikia rinktis tiesiog iš paveiksliuko, tai, nu taip, žinau, nu kažkokį už keletą šimtų tikrai nebeda ten išsirinkti, nu netiks išmės, bet už keletą tūkstančių, nežinau, aš tai užskreginau ir sakiau, kad nereikia man tos lovos kol kas, jeigu rinktis reikia tik iš paveiksliuko, nu jau ne, kažkaip nežinau. Nu gerai, gobelenu to pasičiupinėsi, bet kai tokios spalvos nėra visai jokio, netgi mėginu, ko jokio, nežinau, whatever, ko. Nu kažkaip ta ekspozicija bent jau minimaliai turėtų būti. Aš taip galvoju. Nežinau, gal klystu, gal čia žmonės renkasi dabar viską iš paveiksliuko. Aš kažkaip suknelį iš paveiksliuko, tai galiu išsirinkti internete. Bet lovos kažkaip tai, nu kol kas dar ne. Nu tai žodžiu. Dar man čia reikia keletos sprendimų. Ir ten matot, vat, guli dekis padėtas ant kėdės. Man reikia kažkom užpildyti tą nišutę. Ir dar man reikia gražaus kokio tai pufikiuko prie grožio staliuko, nes aš iki šiol sėdžiu ant muziuko pufikiuko vaikiško, nes neturiu nieko. Nieko nerandu pagal aukštį pirkti. Ir, o ten nieko nesugalvoju, gal reiktų kažką pagaminti, bet rankos vis nedaina, vis yra svarbesnių dalykų. Šiaip, kai namai įrengti, tai jau kažkokių didesnių tokių nėra šiandien dalykų ką pakeisti. Iš principo, aš esu labai patenkinta mūsų namais, kaip jie atrodo dabar. Nes labai patogios yra erdvės išplanuotos ir tikrai patogiai fainai jose gyvenasi. Va dabar muzytė ten į viršų nuėjo praustis su muzinu, tai girdėjos verkė, bet jau taip tyliau šiek tiek nu, nėra, kad nu, nerandi savo kampo ramaus namuose. Vis tiek įmanoma rasti tą ramybę ir kad tos erdvės, kaip pas mus va, taip kažkaip eina tie namai, tai išdėliotas taip, kad mes vieni kitiem galim netrukdyti, ar ne, ir kad taip stipriai nesigirti dalykų, tai yra labai fainai, kai įprastam būtė dažniausiai labai viskas. Atsiprašau, kas čia pradžio poliukas 10 vakaro girdysi. Tai va, tai to aš ką eisiu pasidaryti, Magic Tea, muzinas atvežė iš mamos, tai yra imbieras, ten dar kažkas sutarkuota. Tai va, pasidarysiu, gal man tipo palengvėjęs. Nu, aš šiandien geriu labai daug skysčių ir nieko. Lygiai taip pat jaučiuosi nuo šeštadienio vakaro turbūt iki va, dabar dentiškų, nieks nesikeičia. Ir jo, tai jau reiktų pasidaryti tos arbatėlės ir tada ruoštis jums redaguoti šitą vlogą. Labai noriu padėkoti už jūsų komentarus ties mano praeitų vlogų, kad jums įdomu žiūrėti. Ten tokių laiškučių gražių iš jūsų gavau su padėkom, su tom, kad jūs norite žiūrėti, kad jums tos gyvenimiškos tokios temos ir yra aktualios, nes jūs gyvenat lygiai tokį patį gyvenimą, grįžtat po darbų, pavargusis ir norite pravedinti savo ausis. Tai aš tikiu, aš irgi mėgstu tokius vlogus pasijungti, kad nu, tokie neįpareigojantis būtų. Ne visuomet mes norime klausytis kažkokių mokymų, kažkokių
savianalizės psichologinių dalykų, ar ten, nežinau, ko savijaugdos kažko. Nu, yra momentas, kai mes norim vieną dalyką, yra kai kitą. Tai va, tai kadangi visko daug man prirašėt, pridėkojot ir visą kitą, tai aš dėkuoju jums, kad skyrėt savo laiką. Tam padėkom. Tikrai labai motyvuoja. Ir tik tai motyvuoja kurti toliau, nes aš kaip pagalvoju apie žmonių emociją, nes aš tokią pačią gaunu, sakykime, iš video, kuriuos aš žiūriu, būna pas kitas. Tai aš žinau, ką ta emocija reiškia. Man tai yra svarbiausias dalykas, kuris motyvuoja. Deja, finansai čia visiškai nemotyvuoja, nes mes už tuos YouTube'o video kūrimą gauname ten tokius skatikus ir kai nuskaičiuoja dar mokesčius, visiškai nieko nebelieka. Nu, gal gali likti 100 eurų, tai tas 100 eurų. Pačiai žinot, kai nueini į parduotuvę apsipirkti, kad ir maisto šeimai, kokiam kiekiui maisto gali užtekti 100 eurų. Mes kai einam, ai, nesakysiu, tiek to. Pačiai žinot kainas ir matot jas. Aš nesivaizduoju, kas, pavyzdžiui, apsipirkinėja Rimekė. Na, man ten nesvietiškos kainos. O kad ten, tipo, produkcija daug geresnė būtų, nežinau, pakelkit ranką, kas perka Rimi nuolat ir manot, kad tai gera parduotuvė. Kainos ir kokybės santykis, kaip sakant, man tai labiausiai patinka Lidlas. Aš esu fanė Lidlo. Kažkaip Maksimas pradėjau jau net nebėgt. Man irgi ten brangu viskas atrodo. Aš visą tokią skregą esu. Žinau, kiek temų dabar peršokau su jumis bekalbėdama. Nuo vienos iki kito. Gerai, nebežinau. Einu redaguoti, kol dar turiu bent kažkiek jėgų. Ačiū, kad žiūrėjote šį mano chaotišką vlogą. Ir iki rytojaus. Aš labai tikiuosi iki rytojaus. Kas atėjo pas mūsų lovą su saldainiais, kurios gavo nuo muzytės krikšto tėčio ir jau valgo. Ar skanus jie? Geri. Jie tokie su tokiais, su kom ten jie vidus, su tokios krispi tokie, ne? Skanučiai. Ir šitas berniukas pas mus svečiuose. Taip? Eisi dantukas po tavo lytkai suvalgys. Neprisbitkinai šiandien mokyklai? Nei vienos pastabos? Nei vienos. Wow. Šaunuolis.